Montenegro Baby arba Juodkalnija kitaip, tai Balkanų šalis su Adrijos jūros pakrante kaiminiuojasi su Kroatija, Bosnija ir Hercegovina, Serbija, Kosovu ir Albanija. Populiacija kelis kart mažesnė nei Lietuvos, tik apie 620 tūkstančių gyventojų, valiuta euras, nors ir nepriklauso ES zonai, yra šalis kandidatė. O aš dabar skubu į Rozera apartamentus įsikurti ir pailsėti po kelionės, kuri truko iš Londono Stanstedo oro uosto apie 3 valandas. Pagaliau atsibeldžiau iki savo apartamentų. Čia dušiuks, čia langiuks, į žvaigždykas pažiūrėti, šikant. Čia lavikė, virtuvikė. Kur šaldytuviuks? Ai va, šaldytuviuks, reikės kažką nusipirkti. Televizorius, apie kelionę truputį. O karočią buvo taip, kad nusileidus Podgoricos oro uoste išėjau lauką, autobusų jokių nėra, taksistai taip pat prisistatė, nežinau, draugiškai, nedraugiškai, bet tipo 15 svarų iki autobusų stoties ir kitaip nėra kaip davažiuoti. Kažkur ten reikia paeiti 2 kilus, jeigu nori iki traukinių stoties. Tai aš sumokėjau 15 eurų ir davežė iki autobusų stoties ir tada kainavo 8 eurai iki autobusų iki Kotoro miestelio. Tai kaip ir pigiai, nes važiavom virš 2 valandų, nepasakyčiau, kad prailgo, buvo faina, labai gražus vaizdai. Tai persirengu ir į miestelį. 25 minutės kelio nuo Rozera apartamentų ir aš jau Kotoro širdyje, pasigrožėjęs uostų, jachtomis, kruiziniais laivais, nėriau į siauras senamiesčio gatveles, taip gera juose klaidžioti, niekada nežinai, ką rasi. Tos jaukios kavinukės, mažos parduotuvėlės, tiesiog užburi, pasakiškai. Klaidžioti ir svajoti Kotoro senamiestyje yra saugu, mat apjuostas gynybinė siena ir jokia transporto priemonė negalima. Šiandien labai anksti reikėjo keltis, 1:30, tai bet pakankamai neblogai laikaus. Nieko nepasakyčiau, kad noris. Sakau, reikėjo pavalgyti. Nebent dabar, kai pavalgysiu, pareisiu nuo kalno. Ten toliau Kotoro gynybinė siena. Rytoj į Nelis pabandysiu apeiti. Skaniai buvo. Reikės droniuką dabar pakelti. Sveikatas bus joysticką pavaldyti. Pasisotinus ir pasaulis nušvinta kitom spalvom. Apžvelgiau Kotoro įlanką iš aukščiau ir iškart ją įsimylėjau. Tai buvo meilė iš pirmo žvilgsnio. Nu va, ilgai laukti nereikėjo. Spėjau namo pareiti. Biškį pradėjo linuoti. Bet tikėkime, kad rytoj saulutė švies. Gražu tikrai. Tik tai diena, pirmą dieną, bet man patinka. Labai senamiestis Kotoro gražus. Pasakiškai gražus. O aplamai labai faina. Žmonės labai draugiški. O 4 sekundės vėliau mane pasitiko kalnai pilni debesų, žygis į Peresto miestelį ir Kotoro gynybinę sieną. Taigi, pirmyn nuotykių pasitikti. Kotoro įlankos grožis kasdien pritraukia tūkstančius lankytojų, mažos bažnytėlės, jaukus miesteliai ir tokiu oru man šiek tiek primena pati įlanka Norvegijos fjordus. Bekeliaujant link gynybinės sienos mane pasitiko lietutis. Nusprendžiau išnaudoti lietų ir prisėsti pirmam kapučino puodeliui šiandien. Šiek tiek aprimus, Kotoro senamiesčio gatvelėmis patraukiau link gynybinės sienos. Čia kiek suprantu, bilietėlį reikės nusipirkti. Taip, bilietėlį pirkti reikėjo ir jis kainavo 15 eurų. Įveikęs beveik pusę kelio, prisėdau pailsėti ant Dievo motinos bažnyčios slenksčio, pasigrožėti vaizdais prieš besileidžiant viršun vingiuotais keliukais.
O jie turi 1350 laiptelių. Žmogaus parduodančio bilietus klausiau, kiek užtruks užlipti. Sakė, kad buvo kas užlipo per 8 minutės. Bet čia jau greičiausiai buvo Juseinas Boltas, nes prireiks šiek tiek daugiau. Sakyčiau skirti apie valandą laiko ir sunkumo skalėje 5 balų įvertinčiau 2 balais. Būtina turėti tvirtus batus, ypatingai į šlapę, ir pasiimti vandens butelį, nes pakelyje nebus kur nusipirkti. Radau vietikę paslėpti biškį nuo lietaus ir užtrukau apie 45 minutės užlipti virš. Dabar linuoju biškį, palauksiu, atsipūsiu, atsigersiu vandenėlio. O grožėjausi ilgai Kotoro senamiesčiu ir jo forma man priminė širdutę. Sakyčiau, kiekvienam būtina lankantis Kotorio užkopti gynybinę sieną, pasigrožėti jos likučiais ir aišku atsiveriančiais užburiančiais vaizdais. Ir kopti reikėtų ryte, kai mažiau žmonių, nes man leidžiantis jų jau buvo būriai. Besileidžiant žemyn, pasitaisė oras. Galvojau važiuoti prie Leikskadar ar kitaip vadinamo Škoderio ežero, bet nuėjus į autobusų stotį, paaiškėjo, kad autobusai nevažiuoja, nes ilgasis šventinis savaitgalis. Nusprendžiau aplankyti miestelį Perast, bet autobusai taip pat nevažiavo, teko pasiimti taksi. Ir taip susipažinau su savo naujuoju draugu Borisu, bet apie tai vėliau. Perast miestelis driekėsi siaura pakrantės juosta. Jis nueinamas per kelias minutės. Man pasirodė šiek tiek ramesnis, intimesnis, nes neturi uosto, kur parkuojasi kruiziniai laivai. Nuo Peresto pakrantės atsiveria vaizdas į Švento Jurgio ir Uolų Dievo motinos bažnyčios salas. Švento Jurgio saloje yra vienuolynas ir yra draudžiama lankyti turistams. Tačiau pastaroji vienintelė dirbtinė sala Adrijos jūroje, kurią galite aplankyti į lengvai pasiekiamą laivu iš Peresto. Uolų Dievo motinos bažnyčią aplankysim vėliau. Sutikit, vaizdas tikrai atima žadą, o aš grįžtu pasivaikščioti po Peresto senamiestį. Ir bum, tik nusileidęs senamiestyje randu maisto medį. Čia jeigu pralksti, bevaikščiodamas ateini šitą spurgą nusikabini, aktimelio pakabinta, o tada eini pasimelsti. O jei iš tikrųjų, tai visiškai buvau pamiršęs apie ortodoksų Velykas ir žmonės kaip moka, taip puošiasi, kas kiaušinius kabina ant medžių, kas spurgas ar kitą maistą. Laiptų, laiptelių, siaurių gatvelių galima ir čia rasti. Apžiūrėjęs visus kampelius, pasigrožėjęs Peresto miesteliu, nusprendžiau nevažiuoti atgal namo, o paprasčiausiai pareiti ir pasigrožėti pakrantę. Juk einant pamatai tai, ko važiuojant niekada nepastebi. Grožėjausi tiek iš viršaus, tiek iš apačios. Užtaikiau ant šventinio savaitgalio 1-2 gegužės nedarbo dieną. Ir autobusai nevažiuoja, yra tik tais taksi. Su taks atvažiavau iki Perest miestelio, 15 km nuo Kotoro, kurioje vietoje aš esu apsistojęs. O atgal nusprendžiau pasivaikščioti, 15 km, esu ir daugiau nuėjęs, tai man čia nedaug, bet to oras geras pasitaisęs ir plus prie vandenėlio. Pakrumiais prie vandenėlio liūdna nėra. Labai gražus vaizdai, tai man kelelis nedulkės. Gal dulkės, bet neprailgs. Toliau gal nebus palei plentą. Vienu žodžiu. Svarbiausia išnešti posūkį. Baras ant vandens. O
šalia jo ir midijų fermos, greičiausiai savininkai yra tie patys. Tai vienas gražiausių mano nueitų kelių, kalnai, vanduo ir žaluma. Užteko laiko pasigrožėti, papaveiksluoti, pafilmuoti. Buvau prisėdęs ir pailsėti. Užtrukau pareiti 3 valandas iš Taras iki Kotaro. Daug kilometrų šiandien sumėniau, reikėtų pasižiūrėti, kiek žingsnelių įdomumo dėlį. Nes nuvažiavau, o kaip ir sakiau anksčiau, parėjau plus lipau gynybinės į. O taram, beveik 40 tūkstančių, 37 224. Tai kaip atostogom gerai, sakyčiau, pasportuot biškį, sudeginti kalorijas, ką keptiklėliai sunaudoju, o čia mano namučiai, kur apsistojau. Linkėjimai visiems, gero vakaro ir iki rytojaus. O 3 sekundės vėliau laukia nauji nuotykiai, išplaukiau apžiūrėti Uolų Dievo motinos bažnyčią, povandeninių laivų slėptuvę ir mėlynąjį urvą. Perast miestelis nuo vandens atrodo dar gražesnis, kaip iš atvirutės. Ir štai aš jau čia, Uolų Dievo motinos bažnyčios saloje. Pasak legendos, salą sukrovė jūreiviai. Kaskart sėkmingai grįžę į uostą, į vietą, kurioje buvo rasta Madona su kūdikiu ikona, mesdavo po akmenį. Tradicija išlikusi dar iki dabar. Kasmet Liepos 22 dieną prieš saulėlydį apylinkių gyventojai sėda į valteles ir nuplukdo po akmenį į salą. Pirmoji bažnyčia, cerkvė, buvo pastatyta 1452 metais. Vėliau užimta katalikų ir 1632 metais pastatyta dabartinė Uolų Dievo motinos bažnyčia. Įėjimo kaina į vidų simbolinė – 3 eurai. Viduje jauki bažnytėlė ir mini muziejus. O čia ir prasidėjo didieji dienos nuotykiai, tik palikę Uolų Dievo motinos bažnyčios salą, patekome į lietų. Turėjome palaukti, negalėjome plaukti į atvirą jūrą, kol nenurimo lietus. O jam nurimus leidomės toliau, praplaukėme Mambulo salą, kuri praeityje buvo žinoma kaip sala kalėjimas, dabar jis įrengtas prabangus viešbutis. Įdomumo dėliai pažiūrėjau kainas, jos sezono metu svyruoja nuo 700 iki 1200 žmogui. Tai priplaukėme mėlynąjį urvą, į vidų nepatekom, mat vanduo buvo per daug pakilęs, padarė nuotraukas, šiek tiek video, leidomės toliau. Priplaukėme povandeninių laivų slėptuvės, jų dydis tikrai įspūdingas. Tuneliai buvo naudojami Antrojo pasaulinio karo metais. O dabar juose lankosi tik turistai.
2 sekundės vėliau susitiksiu su Borisu. Važiuosim serpentinais, grožėsimės Kotoru iš viršaus, aplankysim Niegušį kaimelį, senąją sostinę Cietinę, Skadaro ežerą, pietausim Podgoricoj, grožėsimės Sveti Stefan sala ir Budva. Taigi pirmin, nuotykių pasitikti. Beje, Montenegras netaip seniai atgavo savo nepriklausomybę. Žlugus Jugoslavijos federacijai buvo sudaryta Serbijos ir Juodkalnijos valstybių sąjunga iki 2006 metų birželio 3 dienos, kol atgavo savo nepriklausomybę. Su tuo Montenegrą ir sveikinu. Valio, gera būti laisvam. O mes vingiuotais keliukais judėjome toliau. Čia ir laukiam mano didžioji meilė iš pirmo žvilgsnio kaimelis Niegušė. Kaimelio grožis atima žadą, bet mes atvykome kitais tikslais – prosciutto ragauti. Kuo kaimelis ir garsus. Very nice smell. Nuo kvapo ir kumpių kojos linko. Gavau naminio kumpio paragauti, pasiklausiau istorijos, kaip jį reikia sūdyti, rūkyti ir kad pačiai rūkyklai jau 300 metų. Kumpis sūdamas 15 dienų, o po to rūkomas. Gyvenime tiek kumpio nebuvau matęs vienoj vietoj. Po degustacijos buvau pakviestas į ūkininko parduotuvę įsigyti naminio kumpio, sūrio ar naminukės. Samagon. Lozova rakija. Rakija. This is Ui, To je kravi sir. This is homemade as well, yeah? Njeguški sir, da. Yes, cow. On i pršuta, to je delikates. Beje, prosciuttos kumpio gabalėlis kainavo 5 eurus, sūrį ūkininkas pardavinėjo po 10 eurų, įsigyti daug negalėjau, nes skridau tik su rankiniu bagažu. Palikę Niegušį kaimelį, toliau judėjome vingiuotais keliukais į senąją sostinę Cietinę. Nors Podgorica yra dabartinė sostinė, Cietinė turi kultūros ir žiniasklaidos ministeriją, nacionalinę biblioteką ir valstybės archyvas. Net Juodkalnijos prezidentas turi savo oficialią rezidenciją. Taip pat ir stadiono statybos eina į pabaigą, kurį greičiausiai ir baigs greičiau nei Vilnius. Pasivaikščiojimą po Cietinę pradedam nuo rašytojų kiemelio. Judame link vienuolyno. Vos tik patekęs į šventovę buvau išprašytas kunigėlio lauk, nes vilkėjau šortus. Sezono metu apsistoti Cietinę tikrai gera idėja, nes netoli nuo jūros ir kalnuose vakarais vėsu. Be to ramu ir gamtos daugiau. Praėjome namą, kuriame buvo įsikūręs pirmas Montenegro prezidentas, kuriame dabar įrengtas muziejus. Gatvelėmis judėjome toliau link dabartinės prezidento rezidencijos. Jis turi 2. Vieną Cietinėje ir vieną Podgoricoje. Nieko nuostabaus, kad antroji rezidencija senojoje sostinėje, juk ten taip gražu ir taip ramu. Buvo apėmęs jausmas, kad vaikščiočiau Kelmės gatvelėmis, o čia sostinė, daug gamtos. Įdomu, kur šį kartą vingiuoti keliukai nuves. O jie atvedė į vieną gražiausių pasaulio vietų – Lake Skadar arba Škoderio ežeras. Čia galima pasiplaukyti baidarėm, kempinti, plaukti į turus, skaniai papietauti, paturistauti.
delfino formos Skadaro ežeras, vienas didžiausias Balkanuose gėlo vandens šaltinis ir vienas didžiausias Montenegro nacionalinių parkų. Montenegro priklauso 80% ir 20% ežero teritorijos Albanijai. Skadaras garsėja kaip viena geriausių paukščių buveinių Europoje. Tai labai graži vieta. Rasite stačius kalnus, vienuolynus, skaidrų vandenį ir lelijų pievas. Jis itin gausus floros ir faunos įvairovė. Teigiama, kad šiame ežere gyvena 270 rūšių paukščių, 50 rūšių žuvų ir 3 rūšių gyvatės. Skadaro ežero regione yra 20 vienuolynų, bažnytėlių ir kaimų ir tvirtovių. Pats gražiausias jo vaizdas atsiveria nuo apžvalgos aikštelės ir ji yra visiškai nemokama. Tikrai norėčiau kada dar čia sugrįžti ir skirti Skadaro ežerui daug daugiau laiko, manau ir savaitės neužtektų. Toliau pajudėjom vingiuotais keliukais link sostinės Podgorica. Montenegro vienas didžiausių miestų. Nors skridau į ir iš Podgoricos, bet jo taip nespėjau apžiūrėti, palikau sekančiam kartui, o šį kartą važiuojam pietauti. What is that you were saying? Podgorički popeci is typical food Podgorica. Typical food. This is here is lambo, fresh. Pasistiprinom ir vėl į kelią, kalnais vingiuotais keliukais, judėjome link Sveti Stefano. Sveti Stefan – tai labiausiai paveiksluojamas objektų Montenegre ir greičiausiai pati brangiausia nakvynė jame. Paprastam mirtingajam čia patekti beveik neįmanoma. Čia lankėsi Anglijos karalienė Elizabeth II, princesė Margaret, Beckhamų šeima, Marilyn Monroe, Angelina Jolie su Bradu Pittu ir visas pulkas kitų garsenybių. Pirmoji taisyklė Budvoje, kaip ir visa Montenegre, follow the cat. Trisdešimt minučių tiek laiko trunka pasiekti Budvą iš Tivato oro uosto. Budvos senamiestis kaip ir Kotoro aptvertas gynybinė siena. Vasaros metu čia suguža daug žmonių, degintis paplūdimiuose.
namuose ir linksmintis iki paryčių klubuose ir baruose. Prisipažinsiu, tai buvo jau paskutinis mūsų šios dienos sustojimas ir aš jau vos vilkau kojas. Iškart tariu didelį ačiū Borisui. Ačiū tau, Borisai, už galimybę pasijausti lyg kelionių laidos herojų. Gal nugirdote iš pokalbio, kad 80% Budvos gyventojų rusų tautybės. So, Boris? Danas je bila odlična ekskurzija, super ekskurzija. Kad dođeš ponovo u zimu u Crnu Goru, da mi javiš telefonom i idemo na opet razne destinacije. Do tada ljubite, brat. Thank you and voila. Thank you, my friend. See you next time. Bye-bye. Tik vieną sekundę vėliau mane pasitinka pranašingi vaizdai. Paskutinis pasivaikščiojimas į Kotoro senamiesčio gatvelės, pasigrožėjimas jo iš viršaus ir apačios ir pasiplaukėjimas Baidarėm. Pamenat pirmą ir vienintelę taisyklę Montenegre – follow the cat. Tai ruošiuosi padaryti paskutinį kartą pasiklysti siaurose Kotoro senamiesčio gatvelėse. Buvau pamiršęs, kad šiandien ortodoksų Velykų sekmadienis. Atsisveikinu su senamiesčiu ir skubu pasiplaukioti Baidarėm. Biški bangoj, davė daiktus susidėti tokią bačką, tą bačką baltą prisegė prie galo, iš pat pradžių buvau kamerą ir telefoną ten įdėjęs. Tai išsiėmiau, nesupratau, kad įsiimti neišeis, nes Baidarė tai tokia atrodo biški pasisuks į šoną ir viskas. Iš Lietuvoje turėjau guminę, tai ta guminė tokia pripučiama, bet tai tokia gan stabili buvo. Na, aišku, kražantį plaukiodavau ten. Ir tai būdavo tas vėjas, tas bangelės. Čia irgi jos didelės nėra, bet tą Baidarę kažkaip plastikinę labai nešioji. Ir tai va, tokie mano atostogų pamąstymai. Biškį ant bicepsą padirbsiu. Raumenuką paugins. Grįšiu visas gražuolis, įdegęs, su raumeniu. Six-packą, tik tais niekas nepasidarau, bet viskas šiaip normaliai. Tai va, tokius tokiamas.
Eina banga gal nuo kokio kruizinio laivo. Man baisiausia dėl dėl elektronikos. Kad jeigu plaukt, tai moku, jeigu apsiveršiu, bet ir tai gal nenorėčiau. Vienu žodžiu. Reik pasiimt kamerą arčiau, nes daros nejauku. Blemba, tie kalnai tai įspūdingai atrodo, didybė tokia. Toks mažas jaučiuos, kai šuduks plūduriuočiau. Čia labai daug atplaukai kruizinių laivų. Tipo, jos priima po 4 į dieną, Kotoros. Ir vairuotojas sakė, kad gauna Montenegras už prisiparkavimą po 7 000 eurų už kiekvieną laivą. Ir plus, aišku, turistai palieka daug pinigų, nes važiuoja į turus, eina į kavinės valgyti, į barus pramogauti. Tai jiem kaip ir naudinga. Labai faina. Kviečiu visus apsilankyti. Nu kaip neįsimylėti Montenegro. Taip arti dar kruizinio laivo nėra tekę būti. Tas upimas tuoj mane atjungs iš visą, taip baigu užmigdyti. Taip gera, taip. Ramiai, vis čia per daug buvo. Dar kartą pasitvirtino, negalima tikėti orais prieš išvažiuojant, ką rodo, kai tikrini. Ne kartą jau buvo rodo lietų, o atvažiuoji į saulę. Tai man visas tas dienas, nuo gegužės 1 iki gegužės 6 rodė nieko gero lietų. Kažkur savaitę prieš išvažiuojant ir paskutinės dienas. Bet, kaip matot, šiandien paprasčiausiai karšta, tikra vasara. Tai kad orai keičias. Vieną dieną tik šaltą pagavau, kai lijo. Tai va tada buvau pasiėmęs išplaukęs turą į jūrą. Tai ten buvo šalta. 3,5 valandas, gerai, kada turėjau džinsus ir striukę. Tai ir tai grįžau, čiutniai ledą pavirtęs. Bet va, šiandien, vakar, belekas. Tikra vasara. Taip, kad orais labai prognozėm, ką rodo išvažiuojant, negalima tikėti. Nu, perplaukiau ir Adrijos jūrą. Beje, galvoju pradėti pardavinėti privačias fitneso pamokas, jeigu kas norėtumėt tokio kūno kaip mano, kreipkitės, padėsiu, sudarysiu mitybos planą, dietos planą, ką reikia daryti, kokius pratimus reikia daryti ir lengva. Šiek tiek pastangų reikės, bet sugebėsit, manau. Paskutinis skrydis Kotoro įlanka, beje, patogiausia skristi į Tivato oro uostą, jei planuojate apsistoti Kotore. Jis nutolęs tik 11 km. Aš skridau į Podgoricą, nes pirkdamas lėktuvo bilietus turėjau visai kitų planų. Nuoširdus ačiū Roser apartamentų savininkams. Vieta, apartamentai ir jie patys aukščiausio lygio. Gavau ir jų gaminto naminio vyno butelį dovanų atsisveikinant, kurio dėja priimti negalėjau, nes skridau tik su rankiniu bagažu. Žadėjo man palaikyti iki sekančių metų, kol atvyksiu pas juos vėl pasisvečiuoti. Palieku dalelę savo širdies Kotore. Visada išliks mano atmintyje gamtos grožis ir užburiantis žmonių šiltumas ir paprastumas.
Va taip aš įsivaizduoju turėtų atrodyti žiemos sezonas Kotare. Jokių jachtų, jokių kruizinių laivų, nėra žmonių. Tokia visiška ramybė, palaima. Aš judu link stoties ir dar vienas nuotykis baigtas. Iki sekančių kelionių. Ačiū, kas žiūrėjot. Iki malonaus.